Bestfor Soil – dirbožemio organinė medžiaga. Sveiki, aš vardu Alfredas Grandas. Šis Bestfor Soil vaizdo įrašas suteiks informaciją apie dirbožemio organinės medžiagas, jų naudą ir kaip apsaugoti bei padidinti dirbožemio organinę medžiagą jūsų laukuose. Vaizdo įrašo pabaigoje rasite papildomos informacijos šiomis temomis. Būtinai pažiūrėkite ir kitus Bestfor Soil vaizdo įrašus apie kompostus ir kitas priemonės, kurios susijusios su dirbožemio sveikata. Dirvožemio organinių medžiagų pagrindinė sudedamoji dalis yra anglis. Tai dirvožemyje esantis komponentas, kuris susidaro skylant augalų ir gyvūnų liekanoms. Europoje žemės ūkyje naudojamuose laukuose organinių medžiagų kiekis sviruoja nuo 1 iki 6%. Kuo vėlesnis klimatas, tuo daugiau dirvožemyje susikaupia organinių medžiagų, todėl Šiaurės Europos dirvožemiuose organinių medžiagų kiekis yra didesnis negu Pietų Europos dirvožemiuose. Dirvožemio organinės medžiagos turi didžiulį poveikį fizinėms, cheminėms ir biologinėms dirvožemio savybėms, tuo pačiu ir skirtingoms dirvožemio funkcijoms. Atsižvelgiant į šiuos faktus, dirvožemio organinės medžiagos yra svarbios dirvožemiui, ūkininkams, visuomeniai, aplinkai ir klimatui. Vienas iš fizinių dirvožemio organinių medžiagų teikiamų pranašumų yra padidėjęs dirvožemio agregatų stabilumas, dėl ko sumažėja plutos susidarimo rizika, pagerėja vandens infiltracija, susiformuoja porų erdvė ir pagerėja orų cirkuliacija dirvožemyje. Taip pat, kuo didesnis organinių medžiagų kiekis dirvožemyje, tuo didesnis vandens imlumas. Didesnis organinių medžiagų kiekis suteikia pranašumų ir dirvožemio cheminim. Didesnis organinių medžiagų kiekis suteikia pranašumo ir dirvožemio cheminėms savybėms, nes padidėja katijoninių mainų pajėgumas. Tai dirvožemio gebėjimas pritraukti ir sulaikyti svarbias maistinės medžiagas, kurios vėliau yra laisvai prieinamos augalams. Viena iš svarbiausių dirvožemio organinių medžiagų savybių yra ta, kad jis skatina dirvožemio organizmus daugintis, o tai galiausiai naudinga ir pačiam ūkininkui. Organinės medžiagos yra maistas mikroorganizmams. Padidėjęs mikroorganizmo aktyvumas yra labai svarbus per dirvožemį plintančių ligų kontroliai. Taip pat dirvožemio organinės medžiagos tarnauja kaip buveinė, didinanti dirvožemio mikroorganizmų įvairovę. Dirvožemio organinės medžiagos daro teigiamą įtaką skirtingoms dirvožemio savybėms, sumažina stresą augalams ir padidina dirvožemio atsparumą. Padidėja dirvožemio gebėjimas atlikti skirtingas funkcijas net ir sunkiomis sąlygomis, tokiomis kaip sausra, smarkus lietus ir panašiai. Didesnis dirvožemio organinių medžiagų kiekis be fizinio, cheminio ir biologinio poveikio gali padėti sušvelninti klimato pokyčius, nes padidėja dirvožemio gebėjimas absorbuoti anglį. Taigi, kokie metodai yra laikomi veiksmingiausiai siekiant išvengti dirvos organinių medžiagų praradimo ir kokie metodai padeda palaikyti ar net padidinti dirvožemio organinių medžiagų kiekį? Kaip mes galime apsaugoti jau esamą dirvožemyje organinių medžiagų kiekį ir kaip praturtinti dirvožemį organinėmis medžiagomis? Prieš tęsdami toliau, pasiskaičiuokite dirvožemio organinių medžiagų balansą, kad pasirinktumėte jums tinkamiausią strategiją. Tai galite atlikti pasinaudodami Bestfor Soil informaciniu lapeliu. Dirvožemio organinių medžiagų rūšys yra 3 – lengvai tirpios, stabilios ir vidutiniškai stabilios. Kiekviena jų atlieka savo funkcijas, kurios yra svarbios. Jei norime pasirūpinti dirvožemio organinėmis medžiagomis, tai lengviau jas apsaugoti, nei sukurti naujas. Augalų vegetacijos metu deguonis patenka į dirvą ir pagreitėja mikroorganizmų veikla. Mikroorganizmai maitinasi organinėmis medžiagomis į orą išskirdami anglies dioksidą. Nors tai yra natūralaus ciklo dalis ir svarbus augalų maisto šaltinis, perteklinis šio proceso kartojimas yra žalingas. Nesumažėja dirvožemio organinių medžiagų kiekis. Kitas būdas, kai prarandama dirvožemio organinė medžiaga, yra erozija, kuomet vėjas ir vanduo pašalina viršutinį dirvožemio sluoksnį iš lauko kartu su nemaža organinių medžiagų dalimi. Visų augalų liekanų pašalinimas iš lauko įtakoja dirvožemio organinių medžiagų praradimą,
nes jie apsaugo dirvą nuo erozijos ir suteikia šviežios organinės medžiagos dirvožemiui. Sumažintas dirvožemio įdirbimo skaičius sumažina dirvožemio eroziją ir gražintos augalinės liekanos padeda išlaikyti esamų organinių medžiagų kiekį ir sustabdyti nuo jų praradimo. Keletas metodų gali padėti padidinti dirvožemio organinių medžiagų kiekį laukuose. Viena geriausių priemonių yra išlaikyti dirvožemio paviršių padengtą augalais. Tai galima pasiekti turint gerai suplanuotą sėjomainą ir auginant augalų mišinius. Jei įmanoma, auginkite daugiamečius ankštinius augalus, pavyzdžiui, dobilus, liucernas arba varpinių ir ankštinių žolių mišinius. Kitas būdas yra papildomų organinių medžiagų įnešimas į lauką. Galima naudoti kompostą, mėšlą, organines trąšas ir įvairius dirvožemį gerinančius preparatus. Šiuo metu yra naudojamos ir įvairios naujos medžiagos. Pavyzdžiui, medžio anglis gali turėti didelę ir greitą įtaką dirvožemio organinių medžiagų padidėjimui. Medžio anglis – tai produktas gautas atliekant organinių atliekų pirolizę. Jame gausu anglies ir jis išlieka stabilus dirvožemyje labai ilgą laiką. Gyvulių ganimas laukuose, pašarui skirtų tarpinių pasėlių auginimas ar daugiamečių žolinių augalų auginimas taip pat padeda didinti dirvožemio organinių medžiagų kiekį dirvožemyje. Atsižvelgiant į pasirinktą organinių medžiagų išteklių tipą, įvairūs šaltiniai ir net skirtingos pasėlių rūšis skirtingai veikia organinių medžiagų sudėtį. Dirvožemio organinių medžiagų kiekio padidinimas yra ilgai trunkantis procesas, kuriam reikia daug žinių ir patirties. Jeigu norite sužinoti daugiau, nedvejodami apsilankykite Best for Soil svetainėje, kur rasite papildomų šaltinių ir išsamesnės informacijos mūsų informaciniuose lapeliuose.